Lietuvos krepšinio lygos superfinale 13 metus iš eilės sutiks amžini varžovai – Vilniaus Lietuvos Rytas ir Kauno Žalgiris. Kauniečiai antrose pusfinalio rungtynėse 25 taškais sutriuškino Utenos Juventusą ir seriją laimėjo 2-0. Kitame pusfinalyje Lietuvos Rytas tokiu pat rezultatu įveikė Prienų Rūdupį. Baltijos televizijos sporto žinių kalbinti krepšinio specialistai nebejoja, kad finale triumfo Žalgiris. Anot garsaus krepšinio trenerio Šarūno Sakalausko, kovoje dėl LKL čempionų žiedų pagrindiniai koziriai yra kauniečių rankose. Žalgiris turi labai daug stiprių savybių. Jeigu imkim tik tai vidurio puolėjos, pagrindinės, sakykim, svertus komandoje vidurio puolėjas ir įžaidėjai, Žalgiris turi 4 vidurio puolėjus. Lietuvos Rytas Valančiūną turi ir Nalgą. Tai reiškia, prie bet kokios traumos silpnėja Lietuvos Rytas. Jeigu jie išvengs traumų, galima lygiai žaisti. Toliau, jeigu imkim įžaidėjus, kurie organizuoja žaidimą, tai Žalgiris turi 4 žaidėjus. Lietuvos Rytas turi Rasičių. 4-1. Ir čia jau prognozuoti labai sunku. Nu kaip, Žalgiris žaidžia labai greitą žaidimą. Jie rungtynėse panaudoja labai daug žaidėjų, reiškia nuovargio nėra, regeneracija yra lengvesnė, mažesnė tikimybė gauti traumas ir daugiau žaidėjų gauna žaisti, gera nuotaika. Kauniečiai halę mobilizuoja labai gerai, nieks nenori halėje žaisti, halė yra sunku žaisti ir kaip Žalgiris be žaistų, halė pilna ir jie spaudimą daro gerą tiek teisėjam, tiek varžovų komandai. Siemens Arena labai šauni, labai puiki, bet čia yra lengviau žaisti. Šį sezoną abu stipriausi klubai susitiko 3 kartus ir visas pergalės iškovojo Žalgiris. Kauniečiai 2 kart įveikė Lietuvos Rytą reguliariajame sezone ir šventė pergalę Lietuvos krepšinio federacijos taurės finale. Jeigu imant plikus faktus, tai aišku, Žalgiris turėtų laimėti. Ir Žalgirio tikslas turėtų būti 4-0. Manau, 4-2, 4-3 tai nebus pasitenkinimas pasiektą šių metų pergalę. Jeigu Lietuvos Rytas laimės finalus 4-3, bus fantastiškas įvykis komandos gyvenime. Pralaimėjimas 4-3 nebus tragedija, bet pralaimėjimas 4-0 bus jau labai negerai. O kokie jūs pats prognozuojate serijos baigti? Rezultatas? Nu, aš galvoju, kad jisai nesibaigs nei 4-0, nei 4-3. Galvoju, kad tai 4-1 arba 4-2. Žalgirio komandos naudo. Šarūnui Sakalauskui pritarė ir ilgametis Lietuvos krepšinio lygos žaidėjas ir buvęs Vilniaus Sakalų treneris Erikas Kučiauskas. Aš manau, kad bus iš 5 rungtynių 4-1 Žalgirio naudai. Įtariu, kad finalo serija baigsis Vilniui. O kas liečia dėl šitų 2 komandų, tai šiuo metu aš manau, kad Žalgiris turi lygesnį, geresnį sudėtį. Jų žaidimas stabilesnis šiuo metu. O kas liečia Lietuvos Ryto, tai sezonas galbūt buvo toksai, galim sakyti, ir geras, ir nelabai nusisekęs, nes Eurolygoje tikrai komanda gerai pasirodė, o LKL buksavo ir turi 4 pralaimėjimus. Reiškia, tai per visą Lietuvos Ryto gyvavimo istoriją turbūt jie nebuvo tiek pralošę. Žalgiris šalies čempionu tapo net 12 kartų. Lietuvos Rytas auksą iškovojo 5 kartus.